Treneri Viliau, visi šipsokit. Arnoldai, kaip seka su Viliumi dirbti? Gerai, ne? Normaliai. Gerai. O. Aras. Gerai. O, Greta, šonuolė. Čiusofo. Bam. Kaip sekas Lukai? Kaip Greta? Kaip mokinys Greta? Gerai varo. Gerai. O, žiūrovai? Kaip žiūrovų nuotaikos? Aidai, super, Serioža. Normaliai, ja? Javutė, kaip sekas Mašai? Gerai, sekas šuolė. O, Mašai, gerai. Gerai, einam toliau. Kas čia toliau pas mumis? Monika ir du puikus geltoniai diržai. Edvardas ir Lukas. Vyrai, kaip sekas su Monika darbuotis? Edvardai, normaliai? Gerai, gerai. Gerai. Va, Nedas. Gerai. Čia grįžtasis Laurynas. Jūs tai ir piktas Laurynas yra, sakyk. Normaliai. O Danyla piktas Laurynas ar nelabai? Nelabai. Geras, ne, treneris? Gerai. Gerai. Nelabai, bet geras. Ja. Gerai. O, čia. Pauzė kieja, ne? Nu, matėjau, kaip seka skatą dirbti. Liuksą, ne? Ne visada, nu, bet jau geriau palyginus, kas buvo geriau jau. Jau ženkliai geriau. Ir kitai jau padaro, ne, Joelis? Kitai išmoko pagaliau, ne? O, Gustas. O, kaip gerai daro Gustas šaunuolis. Puikiai. Stoviesinus, va. Jėga yra. Gerai. O. Kaip sekas vaikam, Rima? Labai gerai. Greitai. Va, gerai. Nu, Serioža ir Dominikas. Dominikai, kaip sekas ruoštis? Neblogai, ne? Viskas gerai. Serioža, kaip sekas Dominikui? Normaliai. Gerai, nu ir paskutinis mūsų. Štai Skaistė ir du auklėtiniai. Martinas ir Titas, kaip sekas vyrams? Neblogai sekas. Geriau nei vakar. O kaip jums atrodo, vyra, kaip sekas? Gerai. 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 Nu va, taip vyksta pas mumis pasiruošimas KATA čempionatui.